antradienio infostudijoje žiūrėkite. Šiauliuose meningokokinė infekcija užsikrėtė profesinio rengimo centro auklėtinė. Mieste kyla panika. Prie Baisogalos ant viaduko paslydęs vilkikas sutraiškė automobilį, kuriuo važiavo šeima, per stebuklą pavyko išvengti mirčių. Šiaulių moksleiviai kovotojus už laisvę pagerbė iš tūkstančių žvakelių sudėję žodį laisvė. Labas vakaras, infostudijoje antradienio aktualijos. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje gydoma meningokokinė infekcija užsikrėtusi Šiaulių profesinio rengimo centro mokinė. Kaip įtaria pati mergina, pavojinga bakterinė infekcija ji galėjo užsikrėsti draugų kompanijoje, su kuria šventė naujuosius metus. Dėl pavojingos ligos Šiauliuose kyla panika. Nors pamokos profesinio rengimo centre neatšauktos, mokinių tėvai įspėti atidžiau stebėti savo vaikų savijautą. Šie su nerime skambučiais atakuoja visuomenės sveikatos centro specialistus. Štai šiose Šiaulių Respublikinės ligoninės infekcinio skyriaus izoliacinėse patalpose jau kelias dienas gydoma itin pavojinga meningokokinė infekcija užsikrėtusi profesinio rengimo centro mokinė. Medikai sako, kad penktadienio popietę į ligoninę atvežtos merginos būklė buvo labai sunki. Sąmoninga, tačiau jau nesugebanti įprastiniu būdu bendrauti, pasakydavo po vieną kitą žodį, tokia sąmonė buvo klampi ir galima būtų sakyti, kad pakankamai būklė buvo rimta, kad atkreipti dėmesį būtent į šitą infekciją. Naktį į penktadienį labai prastai pasijutusi ir temperatūrą vaistais numušti bandžiusi mergina sako įtarianti, jog lašeliniu oro būdu plintančia liga, neretai nusinešančia ne vieną gyvybę, užsikrėtė naujųjų metų naktį. Aš žinau, kur ją pasigau, bet nu, kaip sakant, draugų tarpe buvo vieno draugo brolis sirgo tą ligą, mes bendravom ten per naujus metus, ten visi linksminomės ir turbūt mano imunitets net laikė ir viskas. Vos tik paaiškėjus diagnozijai, Šiauliuose kilo sąmyšis. Kai kurie mokiniai pabijojo eiti į pamokas, o kiti šiandien nedrąsiai pravėrė profesinio rengimo centro buitinių paslaugų skyriaus duris. Būtent čia mokosi ir greta esančiame bendrabutyje gyvena susirgusi mergina. Vakar prastai pasijuto ir jos kambario draugė, tačiau atlikus tyrimus paaiškėjo, kad ji nėra meningokoko infekcijos nešiotoja. Profesinio rengimo centro bendruomenė neslepia. Panika kilo, tačiau tikisi, kad ją pavyks greit numalšinti. Vakar, bet buvo baisi reakcija, nes galvojom, kad į mum gal kas nors atsitiks, bet tai net nežinom, kokia ten ta tiksliai yra liga. Mūsų labiausiai gazina nežinia, kai mes nežinome, ko tikėtis, nežinome, ko laukti, bet šiandien vakar pradėjome dalinti informacinius lapelius apie šią ligą. Šiaulių visuomenės sveikatos specialistės kabinete šiandien nuo pat ryto netyla telefonas. Su nerime šiauliečiai teiraujasi apie ligos požymius ir profilaktinės priemonės. Gydytoja epidemiologė nesistebi kilusių sąmyšių. Kadangi šia klastinga liga per metus Lietuvoje susirga per 60-70 gyventojų, pavieniai atvejai mieste įbaugina beveik visus. Tačiau nerimauti esą nėra ko. Šiomis dienomis susisiekta su visais artimo kontaktą su susirgusia mergina turėjusiais asmenimis. Visiems suteikta informacija apie šį susirgimą ir ką toliau daryti, kad jeigu atsiradus požymių, išvardinti, kokie tie gali būti pirminiai požymiai, kreiptųsi į savo šeimos gydytoją dėl tolimesnių veiksmų, kad įvertintų jo sveikatos stovį ir ar būtina chemoprofilaktika, būtent antibiotiko vienkartinis sudavimas. Anot visuomenės sveikatos specialistų, sąlytį turėjusiems asmenims būtina 10 dienų po paskutinio kontakto su susirgusiaja stebėti savo sveikatos būklę ir kasdien matuoti kūno temperatūrą. Prasidėjus karščiavimui ar atsiradus kitiems būdingiems požymiams, stipriam galvos skausmui, sprando įsitempimui, vėmimui ar hemoraginiam odos bėrimui, būtina nedelsiant kreiptis į savo šeimos gydytoją ir informuoti apie buvusį kontaktą. Šiaulių apskrityje per pastaruosius keliarius metus užfiksuota 13 susirgimų meningokokinė infekcija atvejų. Nelaimė kelyje prie Baisogalos. Slidžiame kelyje nevaldomu tapęs vilkikas kliudė du lengvuosius automobilius, vieną jų tiesiog sutraiškė. Važiavusi šeima per stebuklą liko gyva. Gelbėjimo operacija apsunkino dėl slidumo į šalikelę nulėkęs ir pagalbon skubantis greitosios pagalbos automobilis. Štai tokį vaizdą šį rytą pamatė vienas pats į pagalbą avarijoje sužalotiems sutuoktiniams atskubėjęs Baisogalos ugniagesys. Visiškai sumaitotame automobilyje Hyundai dejavo moteris, krauju plūstantis vyras buvo šoko būklės. Iš metalo nuolaužų išsivaduoti negalintis vairuotojas šaukėsi Dievo pagalbos. Kalbėjo. Prašė Dievą, kad kaip taip į nelaimį, tai tokioj pacientė tokia nelaimė. Nuraminau, sakau, gerai, žmona sveika.
tiek. Man tai rodas, kad gal sėkmingai jam bus. Ugniagesys atplėšė žmogų spaudžiantį metalą, ranką laikė užspaudęs žaizdą ant krūtinės ir ramino sužalotą vairuotoją, kad greitoji pagalba jau atskuba. Tačiau medikai, nors iš miestelio važiuoti kelios minutės užtruko, ir jų mašina slydo kelyje bei nulėkė į pašalę. Medikus ištraukė papildomos ugniagesių pajėgos, sužaloti jį išvežti į ligoninę. Paaiškėjo, kad Hyundai beveik pervažiavo vilkiko priekabą. Vos 3 mėnesių darbo stažą turintis 20-metis vilkiko vairuotojas sako, kad nelaimė įvyko prasilenkiant, neva dėl slidaus kelio sumėtė priekabą ir ji nevaldoma trenkėsi į lengvąjį automobilį. Vienas ledas ant kelio užmėtė priekabą ir viskas. Ir iš priekabą prieš eismą išlindo. O iš priekio atvažiavo dvi lengvosios mašinės. Ir Honda? Nu, jau nebemačiau, jutau, kad tik atsitrenkė. Bandžiau išvairuoti, bet vienas ledas. Nieko nepavyko. Avarija tragiškai vos nesibaigė ir vilkiko vairuotojui. Pakrautas sunkvežimis sutraiškęs lengvai automobilį vos nenurėdėjo nuo viaduko, sulaikė atitvarai. Vilkikas ant viaduko susiraitė lyg gyvatė, visiškai užtvėrė eismą. Eismas viaduku tapo pavojingas ir dėl to, jog iš suplėšito vilkiko bako išsiliejo visas dyzelinas. Autoįvykio metu buvo prakirstas sunkvežimio bakas ir ten anot vairuotojo buvo apie 200 litrų dyzelinio kuro, kuris išsilėjo ir nubėgo į šalikelę. Tai dabar panaudosim dispergentus ir nuplausim kelią, kad nebūtų slidus. Kai praneša medikai, Hyundai važiavusių žmonių, 42 metų vyro ir 37 moters gyvybei pavojaus nėra. Medikai skubėja sužeistiesiems į pagalbą ir nuslydę nuo kelio patys nenukentėjo. Avarijos aplinkybės aiškinasi policija. Na, o dabar info studijoje verslo naujienos. Visus praėjusius metus Šiaulių regione itin didelis dėmesys buvo skiriamas jaunimo verslumui ugdyti. Programos dėka Šiauliuose įsikūrė naujos verslo įmonės, miestui pateikta pažanga ir vystymasi skatinančių idėjų, atsirado nauja erdvė dirbti informacinių technologijų specialistams. Plačiau apie jaunimo verslumą žiūrėkite mūsų parengtame reportaže. Pastebėjus, kad jaunimui itin trūksta žinių apie verslumą, pernai Šiauliuose nutarta įgyvendinti jaunimo verslumo skatinimo programą. Taip jauniems žmonėms suteikiant daugiau praktinių, o ne teorinių žinių. Per praėjusius metus įgyvendintos net 8 skirtingos veiklos. Jaunimas Šiauliams pasiūlė ne vieną idėją, kuri galėtų paspartinti miesto vystymas ir pažangą. Be to mieste atsirado kelios naujos verslo įmonės. Ir verslo įmonių naujų atsirado ir manau, kad didelis pasiekimas yra, kad jaunimas domi. Ir dar matomai mums sudaro visas prielaidas, kad toliau tęsti šitos visus darbus. Kaip jau minėjau, labai sėkmingas buvo verslo idėjų turnyras, aktyvumas buvo tikrai didelis ir manau, kad šiais metais jisai tikrai nenuslūks. Taip pat, kaip jau minėjau, viena iš tų veiklų, kur mes tikimės, kad jinai tikrai įsivažiuos, tai būtent hubo įkūrimas. Hubas tai yra bendra erdvė dirbantiems žmonėms su kompiuteriniais, nešiojamais kompiuteriais, kurie norėtų irgi pakeisti savo aplinką, nedirbti vien tik tai namuose. Šiuo metu Šiaulių verslo inkubatoriuje įsikūrusiame hube kasdien dirba apie 10 žmonių nuo 18 iki 30 metų. Jie visi dirba informacinių technologijų srityje, tad pasak Šiaulių verslo inkubatoriaus vadovo, turi daug perspektyvų. Tokie hubai mūsų šalyje dar naujiena ir jų nėra daug. Hubai veikia sostinėje, Kaune, Klaipėdoje ir nuo praeitų metų pabaigos Šiauliuose. Jaunų šiauliečių verslumą ketinama skatinti ir šiemet mieste įkurta moksleivių ekonomikos ir lyderystės mokykla. Joje galės mokytis 1-3 gimnazijos klasių moksleiviai. Šiuo projektu siekiama kuo anksčiau pradėti ugdyti vaikus verslo ir lyderystės srityje, kad šie būtų drąsūs ir iniciatyvūs, o ateityje išauktų sėkmingais verslininkais. Jinai funkcionuos vieną kartą per savaitę, bus 2 akademinės valandos. Dalis bus užsiemimų pas mus verslo inkubatorija, bet mes tenksimės, kad nemažiau kaip pusė tų užsiemimų būtų kažkokioj konkrečioj įmonėj, veikiančioj įmonėj, nes miestas tikrai turi ir pramonės stiprių įmonių, mažai apie jas žinom. Ir ne tik tai mes jas lankysim, bet grįžę iš išvykų aptarinėsim. Jaunimo verslumas atskirais projektais buvo ugdomas ir anksčiau, tačiau pernai pirmieji metai, kuomet Šiauliai tam skyrė nemenką finansavimą. Iš Šiaulių miesto biudžeto jaunimo verslumo programai buvo skirta 150 tūkstančių litų. Panaši suma jaunimo verslumui ugdyti jau yra numatyta ir šių metų biudžete.
Šiauliai draugė su visa Lietuva šiandien prisimena ir pagerbė kovotojus už laisvę. Net ir praėjus beveik ketvirčiui amžiaus, sausio 13-osios įvykiai vis dar gyvi daugelio atmintyje. Padėką žuvusiems už laisvę išreiškė ir jaunoji karta, kuri nebuvo šių įvykių liudininkė. Nuo pat ankstyvo ryto ugdymo įstaigų languose žibėjo žvakelių šviesos, o Šiaulių savivaldybės skvere švintant sudėta žodis laisvė. Visos šalies mokyklos 8 valandą ryto prie kiekvieno lango 10 minučių uždegė atminimo žvakes, taip pagerbdamos žuvusiuosius už Lietuvos laisvę. Ankstyvą rytą žvakutė sužibo ir Šiaulių miesto ugdymo įstaigų ir savivaldybės languose. Ši pilietinė akcija rengiama jau 8 metus iš eilės. Pirmaisiais metais joje dalyvavo vos 100 Lietuvos mokyklų, o šiemet prie akcijos prisijungė jau apie 1500 ugdymo įstaigų ir kitų institucijų. Šią akciją siekiama puoselėti jaunimo istorinę atmintį ir patriotiškumą, prisiminti ir pagerbti žuvusiuosius ir nukentėjusiuosius valstybės gynėjus. Nuo to laiko praėjo 24 metai. Tačiau jūsų, mielieji mokiniai, seneliai, proseneliai, tėvai ir dabar šitų tragiškų įvykių negali pamiršti. Net ir praėjus beveik ketvirčiui amžiaus, laisvės gynėjų ryštas vis dar prisimenamas visoje šalyje. Šiaulių moksleiviai ir pedagogai šiemet žuvusiuosius už laisvę pagerbė dar vieną šviesią akciją. Tūkstančiai degančių žvakučių sužibo unikaliame piešinyje. Savivaldybės skverelyje švintant išryškėjo šiauliečių iš žvakelių sudėta žodis laisvė, žymintis Lietuvai reikšmingų įvykių metines. Pilietinių akcijų Šiauliuose netrūksta visą šią dieną. Vakare tradiciškai iškilmingas minėjimas rengiamas prie miesto savivaldybės. Čia pat liepsnoja atminimo laužai, katedroje aukojamos šventos mišios. Šiuo metu kaip tik daugelyje miestų ir miestelių vyksta sausio 13-osios minėjimai. Kaip Šiaulių regionas mini laisvės gynėjų dieną, plačiau papasakosime rytdienos info studijoje. Nu, šį vakarą tiek svarbiausių naujienų, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Pasimatysime rytoj tuo pat metu. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Sausio 12-osios vidurdienį Šiaulių rajone Kuršėnuose savo gyvenamojo namo kieme buvo apvogta 79 metų senolė grįžtanti iš banko po atliktos pinigų keitimo operacijos. Prie moters prisiartinęs jaunuolis iš jos rankų ištraukė rankinę, kurioje buvo 2200 eurų. Tačiau neilgai džiaugėsi pinigais nusikaltėlis. Jau po 3 valandų kriminalistai jį sulaikė ir uždarė į areštinę. Įtariama, kad nusikaltimais padarė su bendrininku, kuris šiuo metu yra ieškomas. Gavę pranešimą apie apvogtą iš banko su pinigais grįžtančią moterį, pareigūnai iš karto išskubėjo į banką, kuriame moteris lankėsi skyrių. Peržiūrėję vaizdo kamerų įrašus, jie pamatė, kaip du jau seniai į kriminalistų akiratį patekę jaunuoliai akilai stebi pinigus besikeičiančią močiutę. Vienas jų stovėjo interesantų eilėje, kitas sėdėjo, tačiau abu akių nenuleido nuo senolės. Drasučių kaime pareigūnai sulaikė 24 metų kuršėniškį. Pas jį buvo rasta 420 eurų. Šiuo metu antras įtariamasis 23 metų Kuršėnų gyventojas yra ieškomas. Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento Joniškio rajono agentūra vakar surengė gyvosios gamtos apsaugos reidą. Buvo tikrinti Joniškio rajono vandens telkiniai. Aplinkos saugininkai Žagarės seniūnijoje ant Bandorių tvenkinio ledo pastebėjo žveją, kuris buvo pastatęs skritulius ir masalui naudojo gyvą žuvelės. Nuo sausio 1-osios iki balandžio 20-osios žvejojant masalui naudoti gyvą žuvelį yra draudžiama. Negana to, daug šių kaimo gyventojas buvo pastatęs ne 9 skritulius. Mėgėjų žvejybos vidaus vandenyse taisyklės numato, kad vienas žvejys negali naudoti daugiau kaip 4 žvejybos įrankių. Už mėgėjų žvejybos vidaus vandenyse taisyklių pažeidimą žvejų surašytas protokolas ir paskirta 115 eurų administracinė bauda ir konfiskuoti žuklės įrankiai. Be to vyrui už vieną sugautą lydeką teks sumokėti 158 eurus už gamtai padarytą žalą.
Radviliškio Lokomotyvas namuose šventė užtikrintą Futsal A lygos 8-ojo turo pergalę. Kauno LSU atletą priėmė radviliškiečiai, varžovus be jokio vargo įveikė rezultatu 7-0. Aikštelės šeimininkai į priekį išsiveržė 11-ąją rungtynių minutę po sėkmingo Mariaus Butieno perdavimo Tomui Sirevičiui. Per pirmąjį kėlinį Lokomotyvo ekipai pavyko pelnyti dar 2 įvarčius. Nors po pertraukos šeimininkų pranašumas buvo aiškus, radviliškiečiai savo atsipalaiduoti neleido ir per likusį laiką į priešininkų vartus taikliai smūgiavo dar 4 kartus. Šiuo metu Radviliškio Lokomotyvas su 4 pergalėmis ir 3 pralaimėjimais žengia 2-oje Futsal A lygos turnyro lentelės pozicijoje. Norisi stiprių emocijų, kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moteris tokių nemyli, vyrai negerbė. Panašu, kad savaitgalį didesnis šaltukas negrįž, o dėl ištirpusio sniego teks braidžioti po balas. Artimiausią naktį Šiauliuose termometro stulpeliai rodys 0-2 laipsnių šilumos. Rytoj rytą gali pašalti iki 2 laipsnių, tačiau vėliau temperatūra ir vėl bus pliusinė. Po sniegą kis lietus. Sekmadienį pasnigs nakties ir ryto metu. Bus apie 0-2 laipsnių šilumos. Ateinančios savaitės pradžioje trumpam atvės. Pirmadienį sinoptikai žada 2-4 laipsnių šalčio.